Sveiki, labas rytas, reikia daryti pat. Lietuvos nusikalstamo režimo arterija yra finansiniai nusikaltimai. Jinai iš jų gyvena iš juodųjų pinigų, iš nusikaltimais ateinančių pinigų. Aš labai nustebau, kad iškis pastatytas VNTT vadovų, tai visiškas yra stogas, parodė Stepukonio byla. Dabar per vieną dieną jau Stepukonio buvimo vietą surado. O prieš tai žiūrėkite, čia kelerius metus nenorėjo kelti bylų, plaukia milijonai, nenori kelti bylų. Tai dabar to nacionalinio stadiono byloj, tai visi čia turėtų kristi, kas atsakingi. Aš klausiau labai gerą laidą. Paleckis kitas, kur nesėdi žurnalistai. Brolis to, kur sėdi. Kalbino Širinskienę ir Petrošių likti konservatorių, kuris išsisukinėjo. Bet man labai patiko, kaip jie mandagiai moka kalbėtis. Nes kai mes čia socialinėse medijose trinamės, čia toksai aišku, kad yra, kaip čia žurnalistikos dugnas pasakytų, kabutėsi tikri žurnalistai. Tai pas mus yra visko. O tenais toks mandagus kapojimasis mane šokiravo. Mandagiai labai kapojasi. Nu, lietuviai, kur yra išsilavinę, tai jie mandagiai moka suvartyti miltus, tai Širinskienė ir suvartė. Ir praktiškai pasakytų tie personažai bukvaliai po tos laidos ir prasidėjo visi tyrimai, nes Širinskienė pasakė, atsakingi konservatoriai. Prie jų čia viskas vyksta. Nu ir aš visokiausių bumerangų laukiau, kad kristų mano priešai, tai kiškis, tai čia dabar, kuris dreba, tai buvo tas, kuris kartu su Pernavu labai čia norėjosi kažkokį tai mandresnį žodį paimti. Stimuliavo sukapoto lavono bylą, visiems grasino, kad mašina buvo, mašinos nebuvo, sukapojo lavoną dėl mašinos, bet ne dėl mašinos. Mes čia visiems iškelsim bylas, o aš parašiau straipsnį, kad nereikia su nauja mašina važinėti. Ir negrobs ir nežudys, o paskui pagrindinė versija grobė dėl mašinos, vežė tam tikrą krovinį, pasakė kiškis, paskui pasakė visi, kas sakys, kad vežė tam tikrą krovinį, nuteisim, kaip grasino jis tada visiems. Tai aš tokį atsimenu, vat, iš tų grasinimų ir kaip jisai mokėjo tą lavono bylą stimuliuoti visą savaitę, iki mes su vyru nenuvažiavome į VSD, antiteroristinę valdybą, jau pasakiau, jau nebeįmanoma. Ant manęs visus arklius, nei aš tos mergos pažįstu, nei aš tų čigonų, nei aš tą narkomafiją pažįstu, kuriems nupiso ten milijoną kitą. Tai narkomafija grynaisiais vežiojasi. Tai komentaruose visi rašė, kad Lietuva yra antras kartelis pasaulyje narkotikų. Na ir paskui, kai saugume valandą pasišnekėjome, baigėsi tas visas puolimas. Puolimas buvo iki tikros mafijos atvažiavimo į namus su automatais. Aš žinau, čia vienas plaukas buvo nuo tragedijos ir būtų ir šitie tipai už nieką neatsakytų, ne? Nes generaliniai neatsako. Nu, Pernavas buvo išsiųstas į Londoną, pasėdėjo ramiai, norėjo būti dar kartą generaliniu komisaru, bet jis anglų kalbos nemokėjo, tai išsiuntė į anglus ir parvažiavo STT vadovu. Dabar sėdi tie sukapoto lavono herojai, STT vadovas ir FNTT, visiškas stogas. Galima daryti Lietuvoje, ką nori ir prašau, daro, ką nori. Bet aš visiškai įdomiausia norėjau pašnekėti apie ką kitą. Aš atkreipiau dėmesį, kad vakar turbūt Karoliniškių turgelyje sučiupta moteriškė su 4 tūkstančiais cigarečių pakelių už 17 tūkstančių eurų pradėtas ikiteisminis tyrimas. Tai už tokius pareiškimus dėl agresyvios čigonės Rūtos, kuri ne Rūta, aš rašiau į Kauno policijos komisariatą atsakinga už Čiurlionio, ne Čiurlionio, atsiprašau, Čiurlionio gatvė netoli, Vytauto prospekte esantį turgų, kur tikrai aktyvioji čigonė panašiais kiekiais prekiauja, nes blokais varo iš po stalo, prie penkto stalo sėdi, ten tai reikėjo atvažiuoti ir ją susemti visais blokais. Aišku, kad jinai ten vienoje vietoje nelaiko, čia taip durnai laikė, reiškia, jis turėjo visišką stogą, nes niekas gyvenime turėjo net važiuoti. Ne akcizinė prekyba, didelis kiekis.
Ir pas šitą čigonę niekas iš viso nevažiavo. Tada aš parašiau generaliniam komisarui Požėlai, Bilotaitei, nes negalėdavau kojos įkelti į turgų. Prišoka čigonė Rūta, kuri nerūta ir rėkia ant manęs. Ir aš pasipiktinau, kad mano prekės yra teisėtos, o jos neteisėtos. Ir nelegalios prekybos asė vaiko daržininkus, sodininkus ant visų rėkia. Aš dar kartą parašiau ir tada centrinės komisariatas atvažiavo, bet jinai jau saugojosi. Ir tai turėjo tik tai keturis pakelius su savim, bet bent jau gavo administracinę bylą. Aš nutarimo neskundžiau, aš apsidžiaugiau, nes aš supratau, kad jinai ir kiti čigonai ir kiti cigarečių prekeiviai bus ramesni. Taip ir buvo iš tikrųjų. Jau manęs nekabindavo, galima buvo prekiauti. Legaliai, legaliomis prekėmis, maistu, sodo gėrybėmis. Aš irgi turiu daug klientų, kaip jinai. Aš tu jos ir klientus net veidais žinau. Tai dabar ką aš prognozuoju, jeigu užjudino Vilniaus šventuosius, užjudins ir Kauno. Nes tai buvo beviltiška situacija. Tu gali vos nežinai Šventam Petrui rašyti, Kauno miesto centre dideliu kiekiu prekiauja ir viskas. Buvo geriausiu atveju administracinę bylą iškelia. Bet jinai turi, ta čigonė Rūta, daug administracinių bylų iš tikrųjų. Iš to galima įtart, kad jinai pastoviai varo prekybą, tiesiog išsislapsto. Tai normali policija turėtų ją sekti ir sučiupti irgi su 4 000. Ir kas čia dabar pasijungia, kad staiga Lietuvos teisėsauga pradėjo veikti? Tai čia yra Vokietijos finansinė žvalgyba. Prisiminkime, kad ir už Antano Kadro to pasodinimo, už jo bylos su nafta stovi Vokietijos teisėsauga. Ir čia pamišėliai, čia 3 000 sujungtų į partiją, kurios nėra, kuri pagal Teisingumo ministerijos aprašo dėl partijų registravimo 6. punktą vasario 15 nebeteks galios. Nu, jiems, jeigu jie yra tikra partija, jiems reikia vėl suvažiavimą pasidaryti, vėl su įgaliojimais, vėl nuostatus pasitvirtinti. Bet šitaip apgavus žmonės greičiausiai jie nebenorės. Žiūrėkit, su Astra apsikabinęs rugpjūčio 15 Antanėlis čiut nebučiavosi. O ką? Nieko sniege, aš dabar juos vadinu kalbančios galvos sniege. Sniege parėkavo, vaikų gelbėjimas sniege rėkavimas. Aš tai tyliai rašau apeliacinius, paskui susigriebus su širdies. Šiandien ačiū Dievui geriau. Nu, po šito video gal vėl pablogės, nes nuo plirpimo blogėja. Gal nepablogės. Kalbančios galvos sniege parėkauja. Aš tai tyliai dirbu, surašiau apeliacinį, tikiuosi laimėti. Saugumas per savo buvusią atstovę Samoškaitę jau mus užpuolė. Nusiglėdėjo, išskyrė Jorūnę su vyru, kaip ir vaik teisės, padarė degradais. Laimėsim greičiausiai, tai mes dirbam tyliai. Tyliai kiaulė gilią šaknį knisa, vanduo tyliai teka po akmeniu ir išjudina akmenį. Tai aš dabar ką matau? Tai aišku, man ir Vilčinskų laimėjimas stimulas išsikapstyti iš labai sunkios ligos. Ir vat, kad apeliacinį priėmė teismas per 50 minučių Jorūnės byloj. Ir kad cigaretės semia, tai aišku impulsas, nes artėja pavasaris, aš tiek visokių sodinukų turiu. Aš auginu slyvų mišką, aš ir Jorūnei noriu užsodinti alėją slyvų. Nuo vienos slyvos, žinokite, 120 eurų eina. Sau kaip afrikietis. Kaip jisai po banano medžiu guli, tai tu gali po slyvos medžiu gulėti, pinigai patys byra. Aišku, juos reikia nuskinti, tas pinigus, bet pinigai patys byra. Lochatronai kaunasi komentaruose, reikės valgyti svirplius, valgykite svirplius. Aš valgau mėsą, pas mane ant medžių auga. Man net nereikia gyvulių skerdimui auginti, aš auginu dėl grožio. Aš dėl grožio auginu gyvulius, man labai gražu, nes aš vat nusiskinu nuo medžio. Nuvažiuoju į turgų, kai nepuola narkomafija, išsikeičiu pinigus ir į mėsą. Tiesiog per valandą dvi. Tai man tai svirplių valgyti nereikės tikrai. Tai ką norėjau pasakyti. Kartais, kai kažką tai labai nuveikia sistemai,
Nu, tai jiegi net važiuoja su voku, o ne? Neperveda pinigų, bet nu, yra toksai, žinokite, metodas. Čia yra aukštose žvalgybose. Pasižiūri, ką žmogus veikia tokiu. Aha, mėgsta prekiauti. Aha, jam trukdoma yra labai. Buvo jo skundai, niekas netyrė. Nes lavonas sukapotas, taigi blondinė stora, tokia išpuvusi, supuvusi, nors 10 metų jaunesnė už mane, rėkė apie tą sukapotą lavoną. Lavonu sukapotu kaltino, vaiką iš visur trukdo, inspekcija kviečia. Nu ir kad man truputėlį pradaryti kelią, kerta per cigarečių kontrabandistus, nes nu, man vis tiek, nu, aišku, man Aleksoto turgus per laukus arčiau, bet per laukus nenueisi, mašinos tai nebėra. Taksą žiūrėjau, labai pigus. Anksčiau niekada nepagalvojau, nu, aš nevažinėdavau su taksi turgu, bet taksi labai pigus. Irgi variantas, kai užsisuka prekyba, atsidėti kitai dienai iš prekybos ir galima sau per 15 minučių nuvažiuoti. Pasižiūrėjau, su Bolt labai pigu. Bet man geriausia tas centro turgus, ten yra stalai, ten yra stogai, ten yra tulikas. Ten yra draugai, ten per tiek metų jau draugų atsirado. Labai fainų ten yra žmonių. Ten yra vaistų kioskai, gyvybės šaltinis, kinų gydytojai šitie genocido lande. Nerašo vaistų, o vėl man visą nosį suštinus labai sunkiai šneku. Nes jau penicilino, jau aš turbūt per didelę, kaip sakant, dozę išgeriau. Pati nebenoriu, bet reikės vėl. Ten daug ko gero yra ir yra tas brudas. Tai dabar tą brudą semia. Ir tas brudas, suprantat, išgirdę apie Vilniaus turgelio susėmimą, turėtų išsigąsti. Jeigu Kaune yra per stipriai policija nustoguota dėl cigarečių verslo, tai bent bijos, o čia irgi yra labai gerai. Nes kad šitie visi pilotai, ties poželos, čia kažkas jiems, čia yra beviltiška. Viskas aišku. Tačiau Kauno tas centrinis bent parodė gerą valią, kad mes dirbam šaunuoliai. Ir dar aš buvau dėl šitų suvereninių visų celofaninių vilčinskinių perversmininkų. Tai man irgi susidarė įspūdis, kad kartais antro miesto policijos komisariatas gali daugiau negu saugumas. Bet žinokite, taip yra ir iš teisėsaugos praktikos visame pasaulyje. Kartais saugumui tiek kariniam, tiek civiliniam. Labai smagu tokie perversmininkai. Galima juos sekti, galima juos stebėti ir plautis milijonus babkių. Bet kartais juos užtrumpina paprasti žmonės ir paprasta policija. Tai ta irgi 10 metų jaunesnė už mane policininkė. Aš mačiau, kad jinai viską suprato, nors ir ne iš karto jai buvo sunku, nes dažniausiai valstybės perversmai ir ekstremistai veikia konspiraciškai. Jie konspiracijoje rūsiuose rengia valstybės perversmą labai daug metų. Čiagi valstybės perversmas su baltais marškinėliais, išlaikant visą spalvotų revoliucijų logiką ir estetiką. Spalvotai revoliucijai reikia spalvos. Prieš 11 metų buvo fioletinė spalva, dabar balta. Jie prisifotografavo, jie atsieis į rinkimus, jie partijos neregistruoja, nes jie neis į rinkimus, nes jie ateis valstybės perversmo būdu. Ir aš pasakiau, jų pagrindinė byla yra Vilčinskų ir jie manipuliuoja. Ir jie bandys išvesti žmonės į gatves ir kažką paukos, ar patį Vilčinską, ar Vilčinsko vaikus, ar pastogę, ar vaikteisės puls. Jau dabar sakau, jis įgrasina, jau tau bus tribunolas, tu esi utėlė. Iš kur sako, aš sakau, grinai nacistinė retorika yra. Nacistinė, banditinė retorika, čia reikėjo tos žmonės saugoti. Jie man dėkojo ir man vaikteisės dėkojo ir man savivaldybė dėkojo, bet suprantat, aš aukštesnio tikslo žiūrėjau, kad stabilumas visuomenėje. Negalima šitaip daryti, kad atsiranda kažkokie tai perversmininkai, patys atiduoda savo vaikus. Tai metus dar vaikteisės tų vaikų neėmė. Taigi, ar čia ne provokavimas yra, užbarikaduoju vaikus namie ir provokuoju. Atiduodu vaikus ir tada manipuliuoju, tai byla išsidirbinėju, ten juos grobinėju, ten pelkėse voliojuosi, kalėjime ten sėdžiu, ten vaidinu, ten nukentėjusi, o tai reikėjo apskųsti, suprantat,
kol ten su juo susišnekėjau. Taigi sakau, apskųsi, laimėsi ir visos bylos sugrius. Tai taip ir yra dabar. Ir jis dabar po puotų sėdi. Gal ir įtarimus gavo, nes jis labai daug kam grasino pastaruoju metu. Bet jį kurstė toksai ten žmogus su kirviu, kuris dabar lemena, kad gerai, kad vaikai su šeima. Taigi jam blogai, taigi jisai lįsdavo prie Mindės ir sakydavo, tu mūsų tadas blinda, tu būsi pirmasis. O aš vieną kartą paklausiau, neapsikentus, kaip tai padeda atgauti vaikus, nieko neatsakė. Tas dėdė išprotėjęs su tuo kirviu sakė kažkada, kad nieko gero nebūtų prarasta, jeigu aš numirčiau. Aš tiesiog tiesiai susukau laidą, sakau, nes pastoviai kurstomi būdavo mano rėmėjai, kad neremti. Ir dabar žiūrėkite, prašiau prisidėti prie Jorūnės skundo. Vienas žmogus 50 atsiuntė, labai ačiū. Kiti visi kovoja sniege, kalbančios galvos. Kas iš jūsų tos kovos, kad ten draskotės sniege, ten prieš policijos mašinas metatės, kaip tai padeda atgauti vaikus? Niekaip. Tai buvo, kad labai buvo nerėmimas, man sveikata prastėjo ir aš pasakiau, tai sakau, prarasit, jeigu manęs nebus, išlindo tas su kirviu, nieko nebus prarasta, bus kliedėtai prarasti. Ir dabar apsišikėlis, kuris ten yra vienos iš suvereninių sektų vadovas, apsišikėlis, cituoja ten tą bylą, tu patylėk, tu su tuo savo kirviu, eik tą savo malkas kapot, visas internetas žvengia iš to kirvio. Eik kapot malkas ir nekomentuok teisinių bylų. Nieko tu nesusigaudai, tu išgama. Nuvirto ant galvos ant cemento ir toliau dar vaidina protingai. Jau ten to proto nebėra, ten košė. Kurstė visai tą mindę, nesąmonės daryti. Tai va, tai čia taip maždaug viskas yra. Mindė irgi vardingas, paslaptingas, nes milijonieriaus įpročiai, jie visą laiką kažkokias schemas kūrė, kažką tai. Čia yra tamsusis pasaulis, čia šito tamsiojo pasaulio yra daugiau. Ir kai jisai išlenda, tamsusis pasaulis, valstybinė mafija išlenda prieš galą valstybės, suprantat. Ir dar jisai sakė, aš ten turgui pažįstu, ten tos gruzinus perduok ten linkėjimus, tai gruzinai irgi stumdo cigaretės ir dar kai ką. Tai tamsusis pasaulis, kai išlenda, viską parodo, tai yra prieš galą ir tada reikia čiupti. Su visais ragais išlenda. Niekas nečiupo, aš čiupau. Ir reikia čiupti jų manipuliuojamas bylas. Dėl to reikėjo prižiūrėti, nors ten ta visiškai išprotėjo ir priešinosi. Panevėžio tą tik to, ką reikėjo stebėti. Nes ten, kaip visi suprantam, ten turėjo būti pirmas daugiabutis išlėkęs į orą. Tai pažiūrėkit, su kokiom jėgom susimetęs celofanas. Ir dabar dar vienas momentas, ane, celofanas verkia, kad jisai geresniems sąlygom gali, nu, nes yra nelygis, ane, nes jį įtarė jį taip, aš su suimtaisiais, tai suimtieji geresniems sąlygom, nes suimtas tai dar nenutys. Bet jisai buvo subaladotas, jisai meluoja, kad jį mušė policija, mes visi matom, kad ne policija, policija tik prabrėžė su akiniais nosį. Kaip jisai nesipriešino, jisai šūkavo ir įžeidinėjo labai šlykščiai. Kai įžeidinėjai žmogų pareigūną, aišku, kad jį išnervuoji. Išnervavo griežtai į sniegą galvą sumūrino, uždėjo antrankius ir varanoką. Ir nufotkino, veidas baltas. Jeigu būtų sumuštas, iš karto mėlynas būna. Iškart mėlynės yra veide, žinokit. Ir tada sumušta kitomis aplinkybėmis ant užmušimo. Labai jo emocija labai baisi tokia buvo. Jisai vėmė visą naktį. Ten nėra kuo netikėti. Tik tai neįtikėtina, kad policija sumušė, tai nėra tokio fakto. Ir tada įvertinau aplinkybės, kad ir Kauno kalėjimas greitosius nekviečia, nieko nekviečia. Ir subeldžiau ten visiems raštą, kad jie jį numarins ir vėl išves savo pamišėlius į gatves. Ir tada staigiai imtasi veiksmų, pervežtas į Vilniaus kalėjimą. Aišku, kad jisai Kauno kalėjime buvo priskirtas kalėto, ne Vilniaus. Tada po karantino perkeltas staigiai atskirai. Nes yra analizuojama žvalgybinė informacija parodė, kad aš esu teisi. Ir aišku, ir tada viskas nurims, tada Vilčinskam grąžinami vaikai iš karto. Skundai mano gerai surašyti, tačiau teismai išsidirbinėjo. Aišku, kad galėjo bet ką. Jie gali bet ką, jie gali bet ką surašyti. Nors aš jaučiau, kad laimėsim. Ir grąžinami vaikai ir tenais įtampa nutraukiama
vaikteisių mėlynos mordos, baisios mordos. Aiškėjo, kad vaikteisės be įstatymų ima vaikus, civilinio kodekso galiojimo nežino. Jaurūnės byloje tas pats aspektas. Pirma kreiptas į teismą, paskui paimti vaikai. Skuodienė gauna apdovanojimą. Gerai, iš mano šito ilgo bla bla bla, kokia išvada. Tokia išvada, kad Vokietijos finansų žvalgyba nesiruošia atsitraukti. Dar prisiminkime, kad Lietuvoje Wagner grupuotė, va, čia gali būti stosusie, Wagner grupuotė finansuota per Lietuvą ir vėlgi atrado Vokietijos finansų žvalgybą. Ir kad niekas iš viso nekontroliavo ir teisėsauga tą įmonę nekėlė bylos jokios. Buvo plaunami milijonai ir Wagner grupuotė iki Ukrainos karo buvo siunčiami pinigai per Lietuvą. Tai čia yra kaip Europos juodoji skylė, čia varo turbūt juodieji milijardai per Lietuvą ir dabar užsienis turbūt biurą pasistatė ir dabar purto, nes jūs atkreipkite dėmesį, šitiek metų niekas negalėjo padaryti nieko dėl cigarečių šitos prekybos. Čia pirmas yra kartas, atkreipkite dėmesį, 17 tūkstančių vertė iškeltas. Iki teisminis tyrimas. Čia pirmas kartas jau. Dažniausiai jie randa du pakelius, kaip mano priešės atveju keturis. Arba nieko neranda. Aišku, nefaino. Jau jie dabar sustabdo antibiotikas ant sienos, bet nefaino būtų, kad šitus antibiotikus panaikintų. Nes, nu, čia nėra jau tokia, kaip čia pavojinga veika, ta antibiotikų prekyba. Taip kaip kontrabandos. Nes iš tikrųjų cigaretės eina kartu su mafija, su narkomafija. Narkomafija, vagys. Čia plačiau turėtų tirti, bet Kauno policija demonstruoja, kad jie atseit nieko nesusigaudo, kokia mafijos rūšis veikia Kauno miesto centre ir kad jie pastoviai provokuoja tiek daktarinius, tiek daškinius. Šitus atakuoti, bet matyti daktarinių daškinių jau tų likučių nėra, kad atakuoti šitie per stiprus. Tie provokuoja senosios mafijos likučius šito dalyko ir vienas iš įvykių ir buvo Laisvės alėjos kaukių balius, kai su geležinėm lazdom atvarė ir sudaužė kažkokius veikėjus, kurie ir yra naujoji mafija. Tai tas jūsų visų mylimas celofanas irgi, aš nesakau 100%, bet kokie 90% susijęs su visais šitais veikėjais. Nes jo klasiokas tai gyrėsi, kad visus pažįsta ir kur sudaužė Laisvės alėjai, visus juos pažįsta, gyrėsi man, žiūrėjo mano reakciją, aš manęs reakcijos nebuvo jokios. Nu, kaip aš galiu reaguoti? Kaip reaguoti, kad gyrėsi, kad visus mafijosus pažįsta? Tai ką aš čia dar norėjau pasakyti, kad šiuolaikinė, žinokit, mafija visiškai kitokia ir Europolas ir skundėsi, kad jiems buvo sunku užčiopti ir šiuolaikinė mafija vadai sėdi labai aukštai, suprask Seime. Ir celofanas irgi vykdė tą patį metodą, prasibrauti kažkur politikai, gauti neliečimybę, visiems grasindavo. Kažkur tai visi bijodavo, jo žurnalistam grasindavo, visiems grasindavo. Aš pasirinkau kitą būdą. Demaskuoti, kad jisai sukčius ir melagis ne tik sukčiavimo finansinėse schemose, bet visame kitame, ką jis įdaro. Ir geriausia yra su pozityvu. Ir aš nusprendžiau laimėti Vilčinskų bylas ir laimėti Jarūnės bylas, nes irgi matėsi, kad viskas einama iki atėmimo. Naglai suklastoti buvo dokumentai, nes elektra, vanduo, šildymas, pinigai, viskas buvo, jokių žmonių jinai nepapjovė ir apsaugos poreikio nebuvo. Dėl to, kadangi jinai irgi kartojo, kad jūs suklastojo dokumentus ir buvo panaikinta, buvo ištaisyti visi tie dokumentai. O paskui vėl jie išpratėjo, suklastojo, kad narkomanai alkoholikai. Ir per Jarūnės bylą matome, kaip klastojant dokumentus yra vagiami vaikai. Dar reikėtų iki galo išsiaiškinti, jinai greičiausiai yra Tigro partizanų apygardos vado Apolinaro Juršio proanūkė. Čia dar aštrėja situacija, nes konservatoriai, reiškia, yra visiškas KGB projektas, NKVD, grobė vaikus pagal genealogijas didžių kovotojų. Didis kovotojas Apolinaras Juršys su 60 vyrų.
ir prisijungęs kitas būrys Romelio vadovaujamas su 60 vyrų atsilaikė prieš NKVD kariuomenę. Pirmąją NKVD kariuomenę buvo 600, pamatė, kad nepaims, jie mesdavo granatas į bunkerį, o partizanai su plikom rankom atgal atmesdavo tas pačias granatas. Tai jūs įsivaizduojat, koks buvo pasiruošimas, kokia reakcija. Griebdavo, kol nesprogė ir išmesdavo atgal. Tada NKVD atėjo su 2000 snukių ir tik tada juos paėmė. Nu, žuvo jie vietoj. Tiesa, kūnus, kuriuos rado, išniekino aikštėse. Tokia yra istorija ir po daug metų didžio kovotojo Kiminaitė puola. Šitie kagabistai, NKVDistai užsikabina medaliais už titanišką darbą puolant šeimas, išdraskant šeimas. Tai kažkoks atsakas turi būti, nors čia visiškai nebūdavo bumerango šitoj juodoj skyliai, kur neveikia teisėsauga. Bet atsakas jau yra. Ir mes matome finansinėse bylose, jau pasinaikino nutarimus nepradėti bylos dėl milijonų išplovimo. Jau vakar stena, kad jau Stepukonio vieta žinoma. Jau vakar stena, kad jau cigaretės pradeda rasti turguose. Tai tikėsimės, kad ir Kaune suras. Ir Jonavoj, kur Lobovas metų metais mitinguoja. Filmuoja, kaip čigonai prekiauja. Ir neranda policija ten cigarečių. Ir Jonavoj suras. Ir dar visur suras, kur žmonės praneša. Dirbkit, dirbkit. Finansuojami iš žmonių pinigų, nesąmonės visokias daro. Tai, bet kai ta teisėsauga nevykia, beviltiškas yra jausmas, žmonėm patiem reikia gintis. Man tam turgui su šiktam reikėjo pačiai gintis nuo šitos visos mafijos. Kiti tiesiog trenkia tą reikalą, išeina. O tada savivaldybė su pačiu geriausiu pasaulio meru Matiušaičiu, tu žmonės dar persekioja. Vadina bomžais, valkatomis, žmonės, kurie prekiauja uogom, grybais, vaisiais. Tik nenori stumdytis su narkomafija, kuris sėdi savivaldybės turguje Kaune, o centrinė valdžia nereaguoja. Viskas, jau čia aš per ilgai išneku, geros visiems dienos.